Tai vienas iš tų klausimų, kurį jau senokai reikėjo išspręsti ir manau, kad šiandieną tikrai tikiuosi, kad Seimas pabalsuos teigiamai ir kad patvirtins, kad ne tik de facto turėjo valstybę vadovą tuo labai svarbiu laikotarpiu, bet ir de jure. Aptarėme klausimą su opozicija, tarkim, kuriame labiausiai kimba prie šito, ar jie palaikys? Na, opozicijoje yra skirtingų nuomonių, matyti yra tų žmonių, kurie iš principo nepalaiko, nežinau, ar jie pakeis savo nuomonę. Labiausiai, aišku, norėtųsi, kad tokie klausimai būtų sprendžiami konsensuso būdu ir sulauktų kuo platesnio palaikymo, tačiau matyti nuomonės skirsis. Šiandieną diskusijos metu pamatysime. Dėl pakalbėjimo pasinimo praėjusiam posėdžiu paprašė pertraukos iki šio posėdžio, kuo tas klausimas dabar aistras jau kelia. Pagalbinio apvaisinimo klausimas, kaip ir daugelis kitų su moterų reprodukcinė sveikata susijusių ar su plačiaja prasme žmogaus teisių klausimais susijusių įstatymų projektų sukelia aistras, bet tikiuosi, kad dar vieno pratesimo mes neturėsime, kad šiandieną Seimas svarstymo stadijoje pabalsuos. Kiek žinau, yra rengiamasi taip pat dar pasiūlymų į šį įstatymo projektą pateikti iš kitų Seimo narių, tai manau, kad jau dabar sklandžiai turėtų judėti į priekį. Pone pirmininkė, Valdo Adamkušieno apdovanojimas teikiamas, naujas Seimo apdovanojimas, gal šiek tiek reakcijų, emocijų, kaip tą patį apdovanojimą ir, aišku, pateikimą. Na, iš tikrųjų, nauja iškilminga proga Seime. Aš labai džiaugiuosi, kad pirmaisiais metais, kai toks apdovanojimas yra teikiamas, kad jis atitenka prezidentui Valdui Adamkui, atitenka ir JAV senatoriui Durbinui, kurio indėlis į tiek Lietuvos kelią, nepriklausomybę, tiek ir mūsų stojimą į euroatlantines organizacijas, mūsų integraciją taip pat yra didžiulis. Tačiau šiandieną, žinoma, Seimo posėdžio svarbiausias herojus bus Valdas Adamkus, jis yra čia Seimo posėdėje, jis sakys kalbą ir jo indėlis vėlgi į Lietuvos saugumą, į Lietuvos euroatlantinę integraciją yra didžiulis. Jo neįmanoma pervertinti, tai na, aš džiaugiuosi, kad jis bus įvertintas ir tokiu būdu. Ačiū.